Tai padarysime trumpą savo kemperiuko apžvalgą. Taigi, važiuoju. Tai yra kemperiukas Gabi 470 Estate, 15 ratai su žieminiam padangom, ar visom sezonom, bet šiaip žieminiam. Šiaip papildomai dekoracijom apklijuotas. Yra pritaikytas visiems sezonom, o ypatingai žiemai. Tai, kaip sakant, yra sumontuota ant stogo saulės panelė 200 vatų. Yra antena, yra ventiliacijos papildomos, 2 stoglangiai. Saulės baterija 200 vatų sumontuota todėl, kad krautų ličio akumuliatorių, kuris yra įmontuotas kemperiukė, tam, kad tu galėtum pilnai elektrą apsirūpinti, nereikėtų jungtis prie 230 sistemos. Taigi, važiuojame toliau. Yra papildomai šildytas sanmazgas žiemai, kad nuotekos nesušaltų. Yra paskui papildomai slidžių dėklas su loveliu, kur kada tu žiemą paslidinėjęs, kadangi minusinė temperatūra automatiškai nenutirpinėja sniegas nuo slidžių ir reikia kažkuries atitirpinėti, tai va čia toks sprendimas. Įdedi į lovelį, atitirpsta, ten papildomai apšildoma ir tada tiesiog paprastai tą vandenį išleidė. Ir labai patogu, labai pratingai sugalvota. Čia yra 230 jungtis, jeigu reikalingas kabelis. Čia yra televizijos ir kita papildoma jungtis. Tai vat, einame iki šildymo sistemos. Čia yra daiktadėžė, jos neatidarinėsiu. Čia yra vandens užpildymas, ne city van, kaip vadinasi, tas miesto vanduo, bet paprastas, geresnis variantas, nes kadangi tada žiemą gali būti, jeigu būtų kita sistema, gali būti užšaldinėti tas pats kranas. Tai šitas niekados nešala. Taigi, čia yra dujinė sistema, kuri pagrindė apšildo dujomis ir 2 dujų rezervarai po 11 kg. Čia yra generatorius 2,3 kW. Jeigu būna pakankamai debesuota ir saulės baterija panelė nebeužgamina elektros į akumuliatorių ir nėra kur pasijungti 230, tada tiesiog kuri generatorių ir maitinimą paduodi iš generatoriaus. Kalnuose tai labai patogu. Čia papildomai yra 230 kabelis, jeigu kažkur tai pasijunginėti. Yra paprasta sistema dujų su click-on pajungimu. Tai papildomai dar sumontuota Dometic ventiliavimo sistema ir kemperiukas turi automatinius stabdžius. Kada reikia važiuoti nuokalnę arba reikia staigiai stabdyti, tai tada suveikia automatinė stabdžių sistema ir gelbėja staigiai sustoti ir lygiai taip pat padeda slidžiam kelyje važiuoti saugiau. Dar kemperiukas turi papildomas 4 kojas, kurios tiek priekį iš abiejų pusių 2, tiek ir gale iš abiejų pusių 2, kurios nusileidžia ir papildomai sustojus tau suteikia stabilumą. Po biškiuką galima žygiuoti į vidų. Dar kartą paminėsiu, kad yra pritaikyta žiemai, yra papildomai šildyta, yra sumontuota antifrizo šildymo sistema. Dabar einam į vidų ir šiek tiek papasakosiu viduje. Tai atėjome į vidų, čia kemperiukas, matome, yra televizorius, yra sistema šildymo Aldi 3030, yra audio aparatūrai montuota, yra valdymo skydelis. Taigi, sistema šildymo yra
Alde Compact 3030. Šildoma yra antifrizo. Galima keliauti deklaruojama iki -40 temperatūros, bet patartina iki -35. Yra sumontuota ličio akumuliatorius 100 amperų. Yra konvertorius iš 12 voltų į 1000 vatų. Yra dujų signalizacija. Jeigu būtų dujų nuotėkis, bemiegant pradeda kaukti, kad tu prabustum ir išvengtum nelaimės. Tai papildomai sumontuotas yra čaržeris, kuris iš saulės panelės, reiškia, krauna akumuliatorių ir užmaitina sistemą, kaip sakant, akumuliatorius. Tai labai gera ir kokybiška sistema. Tai paskui yra sistema irgi saulės panelio, ta mėlyna saulės panelio, bet čia perduoda į telefoną visas, kaip sakant, tas duomenis ir tada telefone tu puikiai matai, kiek yra pasikrovę ir kiek kiekvieną dieną yra išnaudota ar sukaupta lygiai taip pat elektros energija. Yra virtuvės dalis, tai yra dujinė, 3 degiklių. Nurodytas šį čia puodų tūris rekomenduojamas. Yra garų surinktuvas. Čia yra orkaitė, reiškia kepti. Viskas veikia dujų principu ir kepant žuvį pagautą ar taip kažkokį kitą patiekalą. Pakankamai garų surinktuvas ištraukia kvapus, o papildomai gali atsidaryti langelį. Ar lygiai atidaryti stoglangį, bet niekada kvapas nelieka po maisto gamybos, tai labai puikus būdas valgyti, pasigaminti savam kemperiukį, kažkur sustojus gamtoje. Įsimontuoja dvi papildomai mėgamos vietos. Čia yra irgi dvi vietos mėgamos, šiaip deklaruotas 4 mėgamų vietų. Yra šaldytuvas, kuris maitinamas arba dujomis, arba elektra. Šaldiklis lygiai taip pat. Yra sanmazgas, tualetas, gyvatukas šildomas papildomai. Dušas čia išsitraukia, šitą pasikabina, kad nusimaudyti. Visur yra tiek lubos, tiek sienos dėtos papildomas iš vidaus medžiaginis apšildinimas. Visur prisiliesti yra malonu, ne plasmasė. Visur sienose yra išvedžiotas antifrizas. Antifrizo sistema tokia visur vaikšto. Ir grandyse lygiai taip pat antifrizo sistema išvedžiota. Ir šildoma, kaip rodžiau, šito pečiaus Alde Compact 3030, kuris varinėja antifrizą lygiai tą patį, kur pas kiekvieną automobilį yra. Taigi, šitoks kemperiukas. Taip, dar yra drabužinė. Čia pasikabina, čia papildomai šildoma. Reiškia, ir labai gerai įsidžiovinti slidinėjimo aprangą žiemą, ar taip, iš po solitą aprangą, iš po žygiavimo. Taip pat yra šitas kondicionierius, jis yra mobilus. Kaip sakant, kodėl toks sprendimas pasirinktas mobilaus? Todėl, kad galima tada jį panaudoti dar namuose, kur gyveni. Tai va, jį transportavimo metu papildomai susitvirtino, arba tiesiog jį persikeliu į savo mašiną, kad ne priekabėlėje vežti, ne kemperiukė, o automobilyje. Labai geras variantas, vasarą pasijungia, jis vėsina, taip pat, reiškia, ventiliuoja, papildomai paduoda gryno oro. Tai labai geras dalykas, nes kadangi būna vasaros kartais ganėtinai karštos ir ypatingai kalnuose, tai be kondicionieriaus praktiškai išmiegoti yra sunkoka. Vadinasi Winter Pack ir tada jums niekados nesideformuos medienos furnitūra, nes yra
specialiai pritaikyta dideliems šalčiam, nesideformuos visokia sistema, nestriks sistema, neges elektronika, nes visa elektronika yra papildomai apšildyti, visi laidai. Tiek yra vandens tankas ta sistema apšildoma, tiek yra sandmazgas apšildomas tam, kad nekiltų per didelio minuso problemų, nes eilinis paprastas šitas kemperis dažniausiai pastringa, susišaipo furnitūros, sutrūkinėja elektros laidai, užsikemša tam tikros vandens sistemos, kurios nėra papildomai izoliuotos, šildytos, papildomai šildomos elektra. Tai vat, toks mano kemperiukas, labai kompaktiškas dviem keliauti, bet dar idealiau vienam. Tai va, gerai, geros dienos, ačiū, kad apžiūrėjote.